Pergalė, aišku, yra pergalė. Kartais gerai, geriau blogai žaidžiant laimėti, negu gerai žaidžiant pralaimėti. Nors na, aš nelabai tikiu šito posakiu, bet tarkim gerai, aš jį pritaikysiu, nes tu gerai žaidžiamas nepralaimės. Nebent nužymiai stipresniam varžovui taip gali gerai žaisti ir vis tiek gauti rungtynės, nes ir jie gerai žaidžia. Tai čia šitoje vietoje mes tikrai šiandien gerai nežaidėm. Tai jeigu negerai žaidėt, kaip paaiškintumėt tada, kad jau kurį laiką nepavyksta gerai žaisti? Jo, aš tą savo vidinės problemas ir vidinius demonus žinau komandos ir mes juos tvarkom ir juos susitvarkysim. Aišku, antrose rungtynėse po 17 klaidų tai yra neatsakomybė tiesiog. Tai yra žaidėjų nesusikaupimas, nekoncentracija ir neatsakomybė. Prieš save ir prieš draugus. Toks bravūriškas žaidimas. Jisai niekur neveda realiai. Niekur neveda. Kartais gali paeiti taip, čia kaip sakant, antrajakus atigrajo ar dar ant kažko. Kartais gali paeiti, gali laimėti, kartais ne. Tai vat mes šitas dvi rungtynės žaidėm va taip, va atsainiai, ne tokie, nedegdami noriu, nu aš žinau savo komandą. Tai ne, tai nėra gerai. Milleris ir Matulis rimta kažkas jiem? Ne, nu... Pasaugojau šiandien. Galėjo Milleris žaist, bet leidau, kad ten susitvarkytų tą galų galę Jaylen Irvingtonui reikia įeiti į rungtynės irgi jau po traumos mėnesį nežaidęs, tai jam reikėjo tokių rungtynių, kur pasižaisti galų galę, nu, tai vis dėlto reikia suvokti taurės rungtynės, kur gal kažkur kažkas kažkiek pasąmonėje leidžia savo. Tai va buvo tos situacijos, kur nu, o lygiai taip pat žudyti nereikėjo ir to pačio Gintauto Matulėm, biški nugarą skauda, tai ten gal galima būtų ten kokią blokadą nuskausminus, bet tikrai to nereikėjo daryti. Su Ramūnu Cvirka meiliai pasikalbėjot, ko nepasidalinot? Ne, viskas gerai, ten tik tai manęs normaliai, mes su jo geras dzedas, mes ten nuo jaunystės pažįstami, bet tik tai kai žmogus aiškina, kaip man elgtis, nu tai... Nu, kažkaip man keista, kaip man... Kažkaip aš nesu dabar 14-15 metų, kuriam reiktų tą dalyką sakyti. Tai dabar nebesutampa parodymai, nes Virka sakė, kad kažkas dėl teisėjų, jūs sakot, kad dėl jo priekaištų jums. Man aiškino dėl teisėjų, kaip aš turiu, kad tenai teisėjai, nu, ten, palauk, tai, nu, tai tu turi savo nuomonę dėl teisėjų, aš turiu kitokią nuomonę teisėjų, dėl traktavimo, visą kitą, nu, tai čia dabar ką mes čia, kai maži vaikai. Aiškino dėl jūsų priekaištų teisėjams, gerai suprant? Žiūrėkit, pasakysiu trumpai, aš jį gerbiu, geras treneris. Mano senas bičiulis, pasikaršiavo žmogus, nu ir tik to. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti Juventus komandą su pergale. Pritrūko, aišku, gilesnės rotacijos mūsų žaidime, nes Juventusas, aišku, ten pora žaidėjų pataupė. Matosi, mes savo negalim to leisti, nes kad ir norėtumėm, negalėtumėm, nes jų nėra. Aišku, pralaimėjom, skaitau, šiek tiek fizinė jėgoje ir galėjo rungtynės galėjo patkrypti ir vieną, ir į kitą pusę, bet porą momentų buvo, apie teisėjus gerai nešnekėsim, bet buvo gynyboje, nesusitvarkėm su, kaip vadinama, backscreen užsvara, kur žinojom, ką jie darys, ir paprasčiausiai pražiopsojom žmonės. O polime trūko sprendimų gerų, nes praeitų rungtynių gyrė Zigmantavičiui ir kai tik pakartojau, kad sprendimuose esmė, sprendimuose. Tai va šiandien labai pasimatė tie sprendimai. Tai Zigmantavičiui dega akis dabar turbūt jau pakylėtas. Gal kiek ir persistengė dėl to? Nu, tai čia nieko blogo. Čia sportas visko būna. Vienas rungtynės geriau, kitos blogiau. Bet kaip aš sakau, jie ir savęs turi pareikalauti patys, kad būtų geriau. O sako, trūko gilesnės rotacijos, tai pats paminėjot varžovai be dviejų krepšininkų. Taip žiūrint į tai, kiek jūs turit, kiek jie turi, kaip ir panašiai viskas atrodo? Panašiai. Ar ne? Taip. Aš jūsų klausiu. Ne, sakau, panašiai. Kiek jie turėjo 11 žaidėjų, mes 9 turbūt. Nu, šukšta, Žvirblis nerungtyniauja, nėra Millerio, nėra Matulio. Daug, skaitysim, kad panašiai. Pas mūsų žaidėjai brangesni tik tai. Okay. Kažkas ten atsitiko tarp jūsų ir Urbono gale, viens kitam palinkėjot linksmų dienų. Jo, tai gerai, palinkėjom. Nieko aš ten prieš neturiu, mes su Žydrūno draugai kartu žaidėm kartu. Jaunystę prisiminė matyt, daugiau nieko. O kas čia užkliuvo trenerį? Užkliuvo, gal aš savo pasilaikysiu, kas užkliuvo.